Žiniuose matysite. Būsimi padavėjai, barmenai, konditeriai, virėjai varžėsi nacionalinėme meistriškumo konkurse. Šiandieną, ta diena, kada mokiniai turi galimybę parodyti savo įgūdžius, parodyti savo gebėjimus. Alytaus kraštotyros muziejus alytiškius kviečia į muziejų nakties renginius. Orientuojame savo muziejų naktį į šiuos Dainavos metus. Dėl to muziejų naktis ir yra pavadinta kaip dzūkai nakčiu šėlsta. Dzūkijos sostinės baseine įvyko tradicinės tarptautinės plaukimo varžybos. Labas vakaras, jūsų dėmesio į žinios, ačiū, kad žiūrite. Dvi dienas Alytaus profesinio rengimo centre vyko šalies profesinio mokymo įstaigų mokinių svetingumo profesinio meistriškumo konkursas, kuriame dalyvavo per pusę 100 būsimų kulinarijos, konditerijos, baro, restoranų paslaugų sričių profesionalai. 54 mokiniai iš 10 Lietuvos profesinio mokymo įstaigų pasirinkusių svetingumo krypties mokymo programos studijas savo įgūdžius demonstravo Alytaus profesinio rengimo centre vykusiame svetingumo profesinio meistriškumo konkurse. Šis konkursas yra nacionalinis, yra svetingumo krypties mokymo programų konkursas, tai virėjai rungiasi, virėjai, konditeriai, padavėjai, barmenai. Ir jisai ypatingas matyti keletų aspektų. Visų pirma, tai yra labai puikus pavyzdys kitom mokyklom ir netgi kitom profesinio mokymo programom, kada mokyklos tarpusavyje susitarę organizuoja nacionalinį konkursą. Šios krypties mokyklų yra Europoje ir dalis Lietuvos mokyklų dalyvauja Europos viešbučių ir turizmo asociacijos veikloje. Ir labai gražu, kad tos mokyklos, kurios jau pasiekia gana nemažų laimėjimų Europoje, jie dalyjasi savo patirtimi ir vadovaujantis Europos nuostatais, parengti yra nacionaliniai nuostatai ir va šiandieną, ta diena, kada mokiniai turi galimybę parodyti savo įgūdžius, parodyti savo gebėjimus ir bendruosius gebėjimus tam, kad galėtų jie dirbti komandoje, kad jie galėtų susitarti. Konkurso dalyviai varžėsi konditerijos, restorano aptarnavimo, kulinarinio meno, kulinarinio dekatlono ir baristos kokteilių gamybos rungtyse. Nu, tai reikėjo parodyti, kad gerai moki plakti kokteilį, gerai žinai to kokteilių komponentus visus, reikėjo žinoti, kiek pilti ko, parodyti gražiai. Kiek sudėtinga tai yra? Su mokslu nelabai būna jis sudėtinga, tik tai būna streso, tai gali kažkiek sutrukdyti. Reikia, aišku, miksologijos žinių nuo visų alkoholių ir kaip jie veikia su kitom sultimis ir kas su kuo maišasi. Labai daug žinių reikia ir kaip maišyti tą patį techniką. Tai taip, mes tą visą mokamės į ves mokykloje ir labai įdomu. Tokio gamybos būdo dažnai nepamatysite, jeigu nueisite į savo paprastą barą. Tai yra klasikinis gamybos būdas, kur labai prižiūrima higiena, technika ir pats graikštumas to žmogaus, kuris daro tai. Tai ten viskas yra nuvalomo, gražiai, grakščiai, be klaidų tikėtinai ir to išsiskiria šis gamybos būdas. Tai šitoje erdvėje yra virėjai ir ruošia, bent jau šitoje dalyje, trys komandos, kurios ruošia šefo komplementą, šaltą užkandį iš skumbrės ir karštą patiekalą iš kukurūzinio viščiuko. Tai reikalavimai tai yra turbūt kaip ir visose virtuvėse, tai yra pirmoji pradžio, tai yra higiena, kai dirba, ne, kad būtų švarūs stalai, kad nesikirstų produktai, tada be abejo išdorojimas tiek žuvies, tiek viščiuko ir garnyrų paruošimas ir papuošimų paruošimas. Tai tiesiog vyksta darbas virtuvėje.
Darbas šioje virtuvėje jau įsibėgėjęs, kaip sekasi mokinė? Aš manau, kad neblogai, vieniems sunkiau, kitiems lengviau, bet yra natūralu, jaudulys daro savo. Tai aš, bet manau, kad rezultatai bus tikrai geri. Šioje salėje vyksta padavėjų profesinio meistriškumo rungtys, susideda iš 4 dalių, 4 užduotis. Tai yra, ir jos yra skirtingos, kaip matote, tai yra skirtingos darbo vietos. Ir pradžia, kaip visada, geras aptarnavimas prasideda nuo kono, gražiai pasirinkto stalo. Tai vat pirma užduotis būtent ir buvo, kad reikia pasirinkti stalą, pasiruošti ir pasirinkti. Toliau priimamas užsakymas, paduodamas sultis, paduodamas vandenukas, vynas ir taip toliau. O trečioji užduotis ir ketvirtoji tai yra sudėtingesnis, matėt, kaip buvo pjaustomos salotos pjaustomi. Ir įvairiausia ten tie užpilai gali būti paruošiami ir vieno žodžio arba vaisiai, arba salotos pjaustomos. Svetingumo profesinio meistriškumo konkurso tikslas ugdyti mokinių profesinį pasirengimą ir jų motivaciją, kūrybingumą, iniciatyvumą ir bendradarbiavimą, kelti svetingumo profesijų prestižą. Visoje šalyje yra įgyvendinamos šios mokymo programos. Aišku, galbūt reikalingas toksai dar glaudesnis bendradarbiavimas su verslo institucijom, kad galbūt ir daugiau mokinių galėtų mokytis ir pameistrystės profesinio mokymo formą. Galbūt ieškoti kelių ir mes ieškome kelių, kaip padaryti, kad kuo sėkmingiau mokiniai integruotųsi į darbo rinką. Tai tą linkmę dirbame ir tikriausiai labai svarbu, kad mokiniai, kurie atvyks, kurie renkasi įvairias mokymo programas, jie būtų apsisprendę, kurioje kryptyje jie norėtų gyvenime veikti. Ir dėl to mes šiandieną konkursą darom truputį kitokį. Padarėme mūsų erdves, pritaikėme sporto salę, didžiąją salę, kitas erdves pritaikėme įvairiom rungtim ir sudarėm galimybę mokiniams, bendrojo ugdymo mokyklų mokiniams čia lankytis, matyti ne tik tai mokinių įgūdžius, bet matyti ir tų programų patrauklumą, grožį, žavesį. Tai manau, kad šaunu, kad tai kartu ir profesinio orientavimo renginys. Nacionalinis konkursas taip pat prisideda prie Lietuvos profesinių mokyklų atstovų pasiruošimo atstovauti mūsų šalį tarptautinėme profesinio meistriškumo konkurse. Rytoj gegužės 13-ąją bus minima Europos muziejų naktis. Šiais metais Lietuvos muziejai prie beveik 20-mečius vykstančios akcijos jungsis 18-ąjį kartą. Į muziejaus nakties renginius alytiškius kviečia ir Alytaus kraštotyros muziejus. Gegužės 13-ąją šeštadienį jau 18-ąjį kartą Lietuvoje vyks Europos muziejų naktis. Prie akcijos kasmet jungiasi ir Alytaus muziejininkai, lankytojams pristatantys įdomių renginių ir edukacinių programų. Tai mūsų profesinė šventė, muziejininkų diena, muziejininkų naktis. Ir na, vėlgi, tai kiekvieną kartą kviečia atsigręžti į savo veiklą, į savo profesiją, pamatyti dar kartą tame prasme. Ir ta prasme dar labiau atsispindi tame, kad na, mūsų darbą mato visuomenė. Mes labai nuoširdžiai kviečiame įsigilinti žmonės į tą muziejininkų darbą, į muziejų iš vis prasme, į praeities išsaugojimo ir kultūros aktualizmą. Palinimo mūsų senosios prasme. Bet kokiu atveju muziejų naktis yra šventė ir muziejininkams, ir lankytojams. Tai mūsų pagrindinis turbūt vardiklis ir yra padaryti šventę. Tada antras klausimas, kas patiktų ir muziejininkams, ir lankytojams. Na, visada smagu turėti koncertus, ar ne? Koncertai gal nėra tokia labai dažna praktika muziejų veikloje, tačiau mes va tokiomis didesnėmis progomis tiesiog jau juos rengiame. Tada svarbus dalykas yra, kad šie metai yra paskelbti Dzūkijos dainavos metais. Tai yra prieš 770 metų pirmą kartą paminėtas dainavos vardas. Švenčiame šitą šventę taip pat ir orientuojame savo muziejų naktį į šiuos dainavos metus. Dėl to muziejų naktis ir yra pavadinta kaip Dzūkai nakčiu šėlsta. Tokia potėmė.
Alytaus muziejininkai paruošė programą, kurioje kiekvienas ras sau patinkančios veiklos. Pasak muziejininkės Rasos Stanevičiūtės, šių metų muziejaus nakties programa plati, veiklos vyks 4 muziejuose. Pirmiausia, pradėsime nuo Anzelmo Matučio memorialinio muziejaus, į kurį pakviesime lankytojus 7 valandą, 19 valandą ir ten tradiciškai pasirodys Jotvingių gimnazijos teatro studija Taškas su savo spektakliu Pabėgimas į Akropolį. Tai scenarijus to spektaklio siužetas iš tikrųjų labai intriguojantis, orientuotas į jaunus žmonės, į šiandieninės jų problemas ir norą pabėgti iš to aktyvios kasdienybės į kažkokį svajonių miestą ir vėlgi su tokiu klausimu, ar tikrai tas svajonių miestas egzistuoja. Po spektaklio pakviesime lankytojus jau ir į daugiau muziejų. Nuo 20 valandos lankytojai bus laukiami Alytaus kraštotyros muziejuje. Centrinėme muziejuje Savanorių gatvėje 6 mūsų lauks dailėtyrininkė, paveldosaugininkė, daktarė Margarita Janušoninė, kuris skaitys paskaitą apie Dzūkijos regiono paveldo įvairovę. Na, tai tą paskaitą kviesime paklausyti konferencijų salėje ir paraleliai prasidės ir edukacinė veikla. Nuo 20 valandos kviesime į edukacijas, kurios vadinasi Dzūko kodas, tai joje slypės daug dzūkiškų tradicinių audinių raštų, na, tiesiog simbolikos. Mes galėsime tuos raštus spausti ant maišelių, kuriuos mes ruošiame, ant skiaučių arba netgi ant lankytojų atsineštų audinių ar marškinėlių. Tada dar viena edukacija, kurios užuomina mes čia irgi matome, yra susikurkime dzūkišką sodybą. Joje kalba jau eis apie svarbiausius dzūko gyvenimo atributus, tai yra tas posakis visur gerai, bet namuose geriausia, bandysime įrodyti, kokie tie dzūko namai buvo, kodėl juose buvo labai patogu gera gyventi ir kodėl juose geriausia. Vėlesnėje muziejų nakties programoje lankytojams bus rodomas spektaklis, vyks koncertas, paroda, bus pristatyta ypatinga šviesų instaliacija. 22 valandą jau mes nersime labiau į pačią naktį su šviesos ir garso instaliacija skambantys raštai. Tai iš tikrųjų bus vienas paslaptingiausių turbūt muziejų nakties renginių, paruoštas Kauno kultūros centro ir jau ten toje misterijoje susitiks tradicinė muzika, sutartinės, baltiški senieji raštai, senieji audiniai ir šiuolaikiniai ritmai, spalvos, šviesos, tai turėtų būti labai įdomu. Visą muziejų naktį vainikuos lygiai vidurnaktį prasidėsiančios patrepsynos parodoje apie dzūkų krašto vestuvinius muzikantus. Visi mes grojom vestuves. Muziejų naktį veiklos vyks ir kituose muziejaus padaliniuose. 20 valandą lankytojai kviečiami į fosilijų gamybos edukaciją archeologijos muziejuje. 22 valandą audiovizualiųjų menų centre koncertuos grupė Friz. Gegužės 10 dieną apie 20 valandą Alytuje stoties gatvėje vandens telkinyje buvo rastas vyro kūnas. Asmuo buvo ieškomas kaip dingęs be žinios. Gegužės 11 dieną apie 4 valandą Alytuje naujojo gatvėje koridoriuje konflikto metu vyras smurtavo prieš kitą vyrą. Įvykis tyrimas. Gegužės 11 dieną apie 16 valandą Druskininkuose Veisėjų gatvėje virtuvėje vyras smurtavo prieš moterį. Įtariamas sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Gegužės 11 dieną apie 17 valandą Varėnos rajone Sarapiniškių kaime prie parduotuvės rastas vyro kūnas, pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti.
Alytaus sporto ir rekreacijos centro baseine vykusios tradicinės tarptautinės plaukimo varžybos subūrė daugiau nei 600 dalyvių, iš kurių į kovą dėl medalių stojo ir 90 alytiškių. Gegužės 5-6 dienomis Alytaus sporto ir rekreacijos centro baseine vyko tradicinės tarptautinės plaukimo varžybos Alytaus Grand Prix, kurios į Dzūkijos sostinę pritraukė daugiau nei 600 dalyvių. Baseino vanduo užvirė nuo sportininkų susirinkusių kovoti dėl medalių, piniginių prizų ar tiesiog norinčių išbandyti save gausos. Sportininkai varžėsi 7 amžiaus grupėse, o į kovą dėl medalių stojo ir 90 alytiškių. Alytaus komanda pagal iškovotų medalių skaičių užėmė 12 vietą tarp 20 vienos komandos. Geriausia plaukikė Alytaus Grand Prix tapo kaunietė Agnė Šeleikaitė. Antrą vietą iškovojo vilnietė Patricija Škelovič. Trečiąją alytiškė Ema Kasukovič. Geriausio Alytaus Grand Prix plaukiku tapo Ugnius Kamandulis atstovaujantis Vilniaus sporto centro komandą. Antrą ir trečiąją vietas iškovojo svečiai iš Latvijos – Valerijas Siurgelis ir Danielis Narajevs. Šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro ir gražaus savaitgalio. Šeštadienio naktį dangus vėl visai išgiedrės, išliks sausa. Rytinių krypčių vėjo beveik nesijaus. Dieno orai ir toliau lepins, vilios žmonės laisvą laiką leisti gamtoje. Debesų bus labai nedaug, iš jų lietus nepasirodys. Rytinių krypčių vėjas po nakties sustiprės labai nežymiai. Virš Lietuvos esanti oro masė ir toliau palaipsniui šils. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 8, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje 9 laipsnius šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje temperatūra kils iki 21, Vilniuje ir Klaipėdoje 22, Kaune 23 laipsnių šilumos.